Mes esame memorialinėje vietoje, kuri mena Lietuvos pokario partizanų laikus. Jeigu grįžtant į ankstesnį laikotarpį, tai baigiantis antrajam pasauliniam karui, artėjant Raudonajai armijai, šiuose apylinkėse tarp Dupultės upelio ir Kretingos dvaro buvo iškasti prieštankiniai grioviai, kuriuos kasė vokiečių suvaryti kretingiškiai, ir tie grioviai buvo skirti apsiginti nuo Raudonosios armijos tankų. Šio upelio pakrantėse įvairiose vietose buvo išlikę nemažai žvirdobių, iš kurių buvo kasamas gruntas įvairioms miesto statyboms. Prasidėjus partizaniniam judėjimui, kai Kretingoje buvo įkurta NKGB, vėliau jinai vadinosi MVD ir MGB būstinė, joje buvo tardomi Kretingos apylinkėse suimti partizanai. Taip pat į tą būstinę buvo atvežami Kretingos valsčiuje ir apylinkėse nukauti partizanai. Daugiausia tai buvo Narimanto kopos vyrai, tai yra iš Langos. Taip pat Širvido kopos vyrai, kretingiškiai iš Kretingos valsčiaus ir Kretingos valsčiaus rytinėje dalyje veikusios Buganto kopos arba Kartinos kopos vyrai. Tuos partizanus vieną laikydavo NKVD arba MGB būstinės kieme, juos pamesdavo kartais ir jie į gatvę ar turgavietę. Tuos kūnus naktimis stribai arba samdyti darbininkai vežimais veždavo iš Kretingos miesto ir pamesdavo į mano minėtus prieštankinius griovius, taip pat į žvirdubes. Aišku, laikui bėgant visa tai buvo pamiršta, nes tie laidojimai vykdavo slapta, nieks ir nežinodavo tų laidojimo vietų, išskyrus tų dalyvių, kurie tai darė. Vėliau partizaninį judėjimą numalšinus, šį čia plytėjo Kretingos miestiečių žemės, dirvos, ir tuose žemėse buvo sumanyta pastatyti Kretingos trečią vidurinę mokyklą. Ir būtent kasant šiai mokykloj pamatus buvo randama žmonių kaulų. Tačiau tuo metu buvo sovietmetis, apie tai irgi nieks nenorėjo išnekėti ir tų kūnų nieks gražiai neiškasė, neperlaidojo pagarbiai kapinės, o jie čia pat buvo pakasti šalia mokyklos ir palikti. Ir atėjus atgimimo laikotarpiui, prasidėjus partizano atminimo įamžinimui, vienas iš Lietuvos laisvės kovų dalyvių, Julijonas Mickus, gyvenęs Kretingoje, ėmėsi iniciatyvos įamžinti šitą vietą ir būtent jo rūpesčių, padedant Kretingos miškininkams, padedant savivaldybei, buvo pastatytas šis monumentalus kryžius, kurį 2000 metais padarė meistras Ramutis Mažeika. Taip pat buvo kartu su kryžiumi padaryta memorialinė lenta. Jinai buvo iš pradžių medinė, bet laikui bėgant jinai sunyko ir 2005 metais Kretingos rajono paminklotvarkininko Algirdo Mulvinsko iniciatyva buvo pagaminta ir pritvirtinta šita akmeninė lenta, kurią darė akmens meistras Haroldas Pocevičius. Ir tokiu būdu ši vieta buvo įamžinta ir mena pokario partizanų kovas ir šį čia palaidotus partizanus.